Sveiki visi žiūrintys laidelę Fishing with Style. Šiandieną esu vienoje iš Nemuno senvagių ir pamėginsim pagauti pirmą šiais metais ešerį. Neįsivaizduoju kaip seksis, bet labai nekantrauju. Na ką, valtis viskas, mūsų ančiukas paruoštas, reikia susiruošti kotus. Čiumpam pirmą kotą. Tai naudosiu du kotus, bet pasiėmiau realiai tris atsargai vieną. Tai vienas kotas aštresnis, tokiam aštresniam padavimui skirtas, o kitas kotas tokiam vangesniam padavimui. Visus kotus, visą mano naudojamą įrangą galite rasti internetinėje parduotuvėje Lucky Tackle. Įmesiu nuorodą. O, šitas bus aštresniam padavimui. Jis yra 2 metrų, nuo 0,6 iki 5 gramų. Ir extra fast action. Reiškia, super greitam padavimui. Tikrai labai labai smagus kotuks. Dedamas ir tukę ant jo. Gerai, gerai, kokią čia dedam šitą. 2000, kaip tik ešerių žūkliai, lengvutė, valiuks irgi nestoras, 0,4. Viską prasiveriam. Taip, dar parodau praverimą, tai pasidarėm tokį kilputę iš 2 valą. Ir žinokit, daug lengviau yra praverti pro visus žiedelius, ypač dar jeigu pučia vėjas ar nėra užuovėjos, tai labai gerai prasiveręs. Op, pasidarėm. Gerai, vieną galim dėtis. Op. Ir imam antrą meškerykoti. Ai, šitas bus atsargai, jisai ypač aštrus, tai bus gerai dropšotų, jeigu prireiks. Ir antras mano kotukas, 2,20 nuo 0,6 iki 6,5 gramų, jau fastas, tai lengvesniam padavimui. Iš tikrųjų neaišku, ko šiandien norės ešerys ir ar aplamai eis išprašyti, tai kuo turėsit daugiau, na, į maks iki 3 įrankių skirtingų, aš manau, tuo galėsit padaryti įvairesnį pravedimą ir gal pagauti trofėjinį ešerį. Antras kotukas jau iš karto jaučiasi, kad jis yra mažiau aštresnis. Biški pusiau šlangikė. Į tokiam lengvam
padavimui. Štai kotukas. Kaip ir sakiau, visus kotus, visą įrangą galite rasti internetinėje parduotuvėje lucky-tackle.eu. Ir dedam ant jūs rytukė. 2500. Biškį rimtesnį, aišku, reikėtų uždėti mažesnį, na, bet čia ateityje. Nu va, įranga paruošta. Beliks susirišti fluorokarbono sektukus ir judėsim. Nu ką, kevrytė, meškerikės paruoštos. Tai viena paruošta yra su džigrigu, kita ant džigo. Nu ką, imam savo mėgstamiausias fishup gumas. Šiemet iš tikrųjų dar daugiau aš jų įsigijau, nes jau porą metų su jom gaudu ir tikrai nekart nėra nuvylusios. Patys matėt iš video. Tai ką, pradėsim iš tikrųjų nuo firminio, kur jau sulaukiau daug jūsų atsiliepimų, kas susferinė guma. Tai pradėsim nuo U-Shadow 2,5. Mintis yra tokia, kad šiandien gaudysim su žuvytės imitacija, bandysim, ir turiu visokių vabaliukų. Va, tai vabaliukus dėsim. Vabaliukai tai legendinis flits, nu kur irgi kažkas nerealaus, nu nerealus maslas. Tai dėsim flituką ir žiūrėsim, tai iš esmės žuvytės imitacijas ir visokie vabaliukai, krevetikės ir sliekiukai. Ką, dedam ant kablį ir darysim pirmas batimus. Sport, gurzda. Nu. O, super. Kaip tik bus. Gal biškį ilgesnė norės, bet manau, kad tiks. Nu ir kiek dedam gramų. Nu davai, kotas iki kelių čia yra. Iki 5 gramų. Gerai, reiškia, į trasą 5 gramiukai. Į trasą 5 gramai. Ir žiūrėsim, kaip čia bus. Op. Gal biškį didoks karabiniuks, nu bet juos. Gal bus viskas gerai. Vedėm masaliuką. Tobulą. Nu. Mūsų legendinis U-Shadow. Nu ir žiūrėsim. Gerai. Gerai, tai ką, darom pirmus metimus.
Taip. Nu, iš polydekų žvejybos bus įdomi dabar su ultralaitais. Gerai, tai ką darom, tai darom paprastą džiugiuką. Realiai. Staigiai praieškom. Visada pradedu džiugu. Greitai praieškau aktyvaus ešerio. Jeigu koks prasilitimas matosi ar koksai bumpt. Aišku, dar kartą metam žiūrim, kas ten įvyko. Jeigu tikrai nenori imti, tai mažinam gramatūrą, keičiam pravedimą. Galų gale keičiam patį masalą. Nu, žodžiu, reik dirbti. Daug eksperimentų. Op, turim. Net nepastebėjau. Va. Pirmas ešeriukas. Mažotis. Taškuots vis, bet atsidarėm. Jėga. Duok. Op. Turim. Dar vienas nedidelis. O, pikčiurn. Op, op, sėdi. Geras, užsėdi. Užsėdi. Ešeriuks. Masalą padidinau. Pamėginsiu ant didesnį gal. Ir pupšt ir sėdi. O. Dar vienas ešeriuks. Jėga. O, pasišiaušė. Ir dar vieną metimuką su apsukimuose, po to pamėginsim. Ko aš čia dabar? Ko aš čia dabar? Uodegos nebėra. Nu jo. Net nesupratau, net nejutau. Dabar tą uodegą nunešė. Gerai, tai žodžiu, aš galvoju, kad tas paliukė, viskas palikim ją ramybėj ir imkim kitas paliukė, tą patį modeliuką. Aš galvoju banduoti apie 20-15 cm tesimetą. Aš galvoju, kad turėtų prašaut gintariuks. Saulė šviečias, kaip tik yra toks su blizgučiais. Gal prašau. Pažiūrėsim. Irgi tas pats modeliuks. Vizlis. O. Šiandien duoda vaizdų jisai. Tas pats modeliukas ir gintariukas. Pažiūrėsim, kaip čia bus.
O, važiuojam. Nu, gintariuks. Oho. Su blizgučiais, kai žaliais. Nu, čia gražiai spindi. Pažiūrėsim. Ar pasiteisins tas spindėjimas. Kaip faina laukia toks ors. Pasaka, hebrytė. Oho, kas čia buvo? Kas čia buvo, vėl nesupratau. Op, opapa. Kas čia dabar? Nu ką, iššovė? Nežinau kas. Kažką turim gerą hebrą. Nesporda. Kur jis eina? Nesuprantu. Ar čia žuvis ar kas yra? Va, traukiu tai. Ar čia pagalys? Nesuprantu. Nesuprantu, kas čia yra. O, kas yra, kas yra. Spėkis, kas yra. Kas. Į vėl, peiliuks, vėl. Va, jėzau. Gerai, nesuvaikai. Op. Ir ku čia žaisti. Į vėl, nu tai kiek čia tu liudekų yra? Va. Silkins. Op, turim. Ką žin, kad čia bus ešerys. Nes toks smūgis. O, bus tikriausiai lydeks. Nu, kilk. Tikriausiai vėl bus lydeks. Ne, ešerys. Oi, gars. Opa. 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 Tikai gerumą. Žiūrėkit, hebra. Kai gerumą. Kai gerumą. Ešerys. Eik tu sau. Anvizliai. Eik tu sau. Kai didumą. Ką. Grožis. Super. Grožis. Ešeriuks. Batoniukas. Opa. Nu. Opa. Jėga. Turim dar vieną. Op, kai spaudžia. Kurs nedidelis. Bet prašovė. Smagiai.
O, toksai. O, koks piks. Opa. Opa. Yra. O. Super. Ta pati technika, tas pats pravedims, tas pats guminuks. Niekas nesikeičias. Jėga. Op, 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 o, dabar tai yra. Svarbiausia, kad nenueitų. Šerys geras. Ir dabar iš toli dar, kai smagu. Lemba, jau čia nebūsiu gerai kirtas. Ateik, ateik, ateik. Op, op, op. Gerai, gerai, ateik. Kur jis dabar čia yra. Neforsuojam per daug. Nenori lyst. Gerai. Teik, teik, teik. Jo, gerai būtų. Šerys. Nu, vėl draugė. Opa, nepataikiau. Nepataikiau, opa. Va, kebra, ką turim. Turim šitą grožį. Na ką, bičiuliai, pasidarom petraukėlę, užkasim mamuką ruoštų su muštiniu, atsigersim ir biški apšnekėsim, kaip kas ir buvo iki pietų. Tai žodžiu, šiandieną bandžiau naujus guminukus, nu kaip ne naujie, pečiap vizli, vien su pusė. Jie ne naujie yra, bet kažkaip visada būdavo į atidėti į šoną. Mariuks sakė, ėmi šitus ir gaudai. Nes Marius labai labai gerai ant jūsų gaudė lydekų, ešerių. Aišku, lydekos nebuvo įspūdinga dydžiai, bet tikrai žiauriai daug. Sako, imk, bandyk, žiūrėk, kad tau bus tas pats. Hebra, galiu patvirtinti. Tas pats. 5 ar 6 lydekas, nu, peiliukai. Vieną nuėję su viskuom. Ir beveik visi 90% šerių ant šitų vizlį. Tai šiandien ką mėginau gintariuką. Na ir mūsų firminė tiesiog spalva Motor Oil Pepper. Tuo ištrauksiu, parodysiu. Va, kiek belika iš šitų. Ta legendinė spalva, kur daug kas sakė ačiū, kad parodėt. Ir pradėjo hebra tikrai gaudyti ant šitos palvikės. Ir ant ušėdą. Tai dabar rekomenduoju, pirkit vizlį, 1,5. Tikrai nepasigailėsit. Tikrai. Pati žūklė vyko standartiškai. Plaukis echolotu susirandi, kur yra žuvis. Tinkamai pasistatai valtį. Ir ką, jie darai metimus. Kaip matė, dariau daug skirtingų pravedimų. Bet pagrindinis buvo, tai 2 patraukimai. Pauzikė 2 sekundžių, vėl 2 patraukimai, vėl pauzikė. Štoks žmogus, kad nu nelabai užsiciklinu ant vieną pravedimą. Tokį bandau, anokį bandau ir vis kažką randi. Bet to šiandien bandžiau savo naują
kotuką. Tikrai fains kotuks. Superinis, 2 metriukų. Nuo 0,6 iki 5 gramų. Ekstra fastas, tikrai labai smagiai dirba. Šitą kotuką rasit aprašymą, nuorodos, kur įsigyti. O kas lika iš guminukų, uodegas nukastas. Taipogi šiandien, kaip ir visada, gaudžiau, naudojau Gurza produktus. Tai yra fast klipsas, iš tikrųjų labai greitai užkabini, nukabini. Mažiukas, mažai kažkur painiojas, į dugną kliūna, už žolių. Ir ant vizlį naudojau grinai Gurza Sport S59 kabliukus. Idealiai tinka. Ką žinau daugiau? Tiek, tai sakau, masalas taip iššovė mažai, iššovė man. Tikrai tikiu, kad ir jums iššaus. Tikrai rekomenduoju, įsigykit, užsukit į lakitekal.eu ir tikrai rasit daugybę modeliukų. Ką, dabar užkandam ir mėginsim užtaikyti tam vakarinę. Kaip gausi, nežinau. O, viskas pamatysit. Užkaskim. Ką, grįžom į rytinę vietą. Pažiūrėsim, kaip čia vakare. Ten, kur buvau nuleikęs, nieko gero po pietų. Op, o čia jau sėdi iš karto. Geras. Čia iš karto sėdė šerys. Iš karto. Jis nedidelis. O. Bet iš karto. O. Pirmo metimo. Kaip gražiau, ant pauzės palikau ant dugno. Žiūrėk, cap, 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 cap ir jama. Va ir pauzės dirbo. Ant pauzikės. O, koksai. Gražuolis. Ešerys. Taškuos, taškuos visas. Matu, kur buvo kibims. Tai tada statysim. Statysim. Pamėginsiu dabar labai aštrai pratraukti. Pažiūrėsim, gal išprovokuosim. Čia tikrai jau yra. Upt. Upt. Bandom šnervuoti. Op! O! Ai, atsikabina. Op! Op! Turim. Trečią kartą ėmė. Ha, ha, ha. Išnervavau. Ha, ha, ha. O. Nebloks, nebloks. Aba. Jėga. Tai ką, bičiuliai, baigiam šiandien žūklę. Atidarymas tikrai pavyko 100%. Pasigavo vienas kitas bonusiukas. Atidarėm naują fish-up modeliuką. Nu, man naują, kuris buvo atidėtas giliai maslų dėžutėj. Tai dar kartą visiems ačiū, kad stebite mus. Neužmirškit palaikinti, pasidalinti su draugais, pakomentuokit.
Ir ką, nežvino, nei odegos, susitiksim kitose laidelėse. Iki, bičiuliai.